Sveiki, mano vardas Edas ir šiandieną grįžtame į dar vieną Minecraft Advancement iškės seriją. Taigi ilgai nebuvo šitų serijų, tikrai pripažinsiu, nefilmavau, bet buvo streamukas ir ką per streamą pasidarėm, pastatėme. Vadinama traidentų fermą, bet labiau drauneriu ir iš tikrųjų gau traidentą, palikęs AFK. Pasisekė gauti tik vieną per valandą, bet aš manau man užtenka. Tai galėsime jį užsienčiantinti ir viską. Dabar irgi buvau palikęs truputį AFK laiko. Maždaug gal kokias, o žiūrėkit, squidai glowing. O žiūrėkit, ir drauneriai ten plaukė. Tai jo, buvau palikęs ir dabar biškį AFK. Iš tikrųjų, galim nuskristi patikrinti, kaip mums dabar pasiseks gal gaut raidentą netyčia. Turim biškį aksolotų netgi čia patekusių. Ir traidentų turim, traidentų. Gerai, realiai nei vieną nematau su traidentu, tai man atrodo ir nepasiseks, nes čia šiandien su to traidentu. Su antru nepasiseks, bet tikrai norėčiau gauti ir antrą traidentą, bet kaip matau, nelabai mums ir seksis dėl antro traidento. Nu, nieko tokio. Bet čia epizodo vis tiek mūsų nėra planas su traidentais pažaist, mūsų planas yra su crossbow pažaist. Taigi, įsivykdyti tris, ne, kaip ir jo, tris advancementus, tai realiai to iššoksim pažiūrėti, taigi turime with the pillager now, tai tipo pillager nušaut ir du fantomus su viena strėlė piercingo ir dar vienas yra advancementas, kur reikia 5 skirtingus mobus su piercingu nušaut, tai vat aš iš tikrųjų turiu crossbow kažkur, lyg ir čia ne šitą aš turiu, kažkur turėjau susikraftinęs, man atrodo, ai va, turiu, tai vat pamėginsim gauti piercingą ant šito dalyko. Šiaip net aš miegot dabar kaip ir neturėčiau, nes man reikės fantomų, kad atspauninu, tai praleisim iški naktelių nemiegoję. Būtų man gerai gauti 2 mendingo knygas ant crossbow ir trident. A jo, ir 2 varpelius turiu, taigi per streamą irgi tai gavau. Tai paspaudžiam prenumeruot like mygtuką, kad nepraleistumėme jokių streamų ir taip pat paspaudžiame prisijungti, jeigu norime tapti nariais. O dabartiniams nariams galiu tik padėkoti Valentui Šeškui, Žilinui Zablotkiui, Simui Rasčiui, Steak, Anime ir Mūnė. Dėkoju, kad remiate mane. Lemba, jie visi iš tikro nuėjo miegoti, tai vieną išmetom iš lovos, permėgam patys naktį. Ir aš nebeatsimenu, kiek kainuoja mums mendingas. Būtų įdomu surasti, kuris čia mendingai šitas Aqua Affinity. A jo, Aqua Affinity taip pat dar susiradau, ant šalmo man reikėjo. Ir mendingas 20 emeraldų, kiek mes turime? Kaip tik ir turime panašiai, bet reikia dar. Tuomet aš bėgu greitai iki siūlų fermos ir pasiimti siūlų kažkiek tais ir pasigaminti visą tą emeraldų daugiau. Sakau siūlų fermos, voriukų fermos. Ir iš tikro čia net nėra jokių siūlų, čia yra vien akis. Jo, labai negerai. Realiai tada šiam kartui aš pasiimsiu tik tais vieną mendingą ir man reikia dar vienos knygos, nu blemba. Ir panaudosim ant traidento, nes traidento iš jūsų neįmanomas, jis nebent reikia antro traidento. Realiai tai galėčiau padaryti, bet gan ilgai laukti reikia dėl tų visų dalykų. Aš iš tikro čia siūlų dar turiu, tai galėčiau juos ištraidinti, bet man rosi tiek nesigausi emeraldų tiek, kiek reikia. Žiūrėkiu, mums crossbow su piercingu siūlo, bet aš manau pasidarysiu su piercing 4 pats. Gerai, gaunam iš tikro 36 emeraldų, nu bet tek to, palaukit, ai tu turi mendingą, 20, tai 20, paimsiu, ačiū, malonu turėti verslo reikalų su jumis. Tai gerai, realiai bėgam į enderimų fermą, pasižiūrėti, pasitvarkyti savo daiktus, tai yra pasigaminti jos, pasidaryti visus enchantus, kurių mums šiandien prireiks. Ok, sveiki, mėlyje endermanai, čia labai daug yra nereikalingų daiktų, kuriuo aš nenoriu inventorių imti, tai padarome taip. Prabėgame čia, pažudame jos, mums reikia 30 lygio ir pasidarysime crossbow. Žiūrėkit, rinkui, koks pir lygis nekyla ir tik tais pikeksas taisosi. Realiai šito dalyko nežinau, žinau, kad kyla ir lygis ir taisos, bet pasirodo ne, pasirodo yra kitaip. Gerai, tai turime tą 30 lygį, mėginam įdėti crossbow duoda quick charge, o traidentui, kas yra lojalty, gerai, oi. Paimsiu lojalitį, tiesiog ant raidentų breaking 3 ir lojalitį 3. Ne pats geriausias, nu bet tek to. Ką čia vis tiek quick charge siūla, okei. Gerai, gavome quick charge 1, piercing 3 ir ant breaking 3. Man atrodo, man reikėtų, gal aš turėsiu knygą. Aš turiu knygą. Labai gerai, kad aš turiu knygą. Tai aš paimsiu piercing 4.
Paskui paimsiu... Palaukit, ką aš norėjau dar paimti. Čia dar yra... Oh my god, channeling aš turiu. Ok, paimsiu channelingą. Ant šitą uždėsiu impaling, tai aš jau... Neturiu, ne? Man atrodo, kad nelabai aš... Ne, neturiu impaling. Tai paimsiu channelingą ir reikės mums advancementui. Mendingas. Tiksliai, mendingas dar. Tai gerai. Dabar norėčiau uždėti mendingą ant savo... Ne, nedėsiu šmendingo, dėsiu channelingą iš pirmo. Paskui uždėsim mendingą. Gerai, turime šitą. Ir dar pasidarom ant crossbow piercing 4. Tai va, galim iš tikro tą traidentą ir pasitaisyti. O, viskas traidents. Sveikas, kas iš teleportavo. Aš nesupratau. Gerai, manau, galim bėgti, vykdyti savo advancementų. A, reikės dar pillagerius, bokštelius surasti kažkur jos nušaudę. Aš neatsimenu, buvau radęs ar ne. Man atrodo, lyg ir buvo šį radęs, bet aš nebeatsimenu, kur jis yra. Tai jo, tai yra labai didelė problema. Gerai, tai buvo, esame namie ir aš dabar turėčiau, nežinau, man reikėtų Man blemba, reikėtų... Bet blemba, aš nežinau, ar aš naktį gausiu fantomų. Aš išmiegojau tiksliai. Oh my god, tai dabar man daug naktų reikės būti nemiegoju. Tas yra labai, labai, labai prastai. Nes dabar išlauksim labai daug laiko. Bet galim pamėginti padaryti kitą mūsų advancementą su piercing arrows, ane? Arba, pliam, reikėtų dar pillagerių bokštelių surasti, ne? Būtų labai gerai. Pliam, aš neturiu paroko. Tai yra, neturiu ferverkų daug atskraidyti man čia visur. Būtų įdomu surasti tos pillagerius arba kad jie patys čia ateitų. Bliamba, labai, labai negerai. Bliamba, reikia šito tikrai dalyko. Čia te turiu tik du parakus rimtais. Čia tipo rimtais. Nu jo. Tai va, dabar mums iššūkis nemiegoti kelias naktis. Net nežinau, po kiek naktų fantomai pradeda spavnintis. Bet šią naktį jau tikrai mums jie nebesispavnins. Tai labai, labai... Liūdna iš tikro. Bet pažiūrėkite, iki ko nusiritome. Mums reikia, kad fantomai spavnintųsi. Mes, o ne, kad jie nesispavnintų. Tai jo. Tai va, mūsų golemas vis dar. Bounty, bounty. Palaukit, jisai nusijėmis gyvybių. Ar jis buvo palietęs lavą? Ok, aš nežinau, ar jį reikėtų taisyti. Jį reikėtų taisyti? Pasakykime man komentaruose, ar jį taisyti man ar netaisyti. Tai. Tikro, vat galim išmėginti savo traidentą. Boom, a throw a joke. Ha, ha, ha. Matai, koks džiaukas geras. Matai, koks čia džiaukas buvo geras. Haha, mirei. Tai tavi reikia. Aš jau pamenu, mes turim ten kaimelį toliau. Ir mes galim nuskristi tą kaimelį ir pažiūrėti, gal aplinkui ten bus tie villager outpostai. Ar kaip jie besivadina. Šiaip gal ir Woodland Mansion mums reikėtų nuskristi. Šiam epizodui tikrai būtų daug ir labai toli. Palaukit, kas čia. What? Rimtai ant žemės kristalas? What? What? Bro, what are you talking about, man? Bet tai, what the fuck? Jis ant žemės. Ok, kietai. Kietai, tikrai kietai, neneiksiu. Fainiai, fainiai čia tikrai. Tai norėčiau aš išsistatyti į viršų. Būtų visai neblogai, ačiū. Villagerių to nelabai matos šia aplinkui. Tai vat... Blemba. Būtų gerai, kad būtų jie čia kažkur. Tai va, patėjau dieną, biški parako primedžiojau, tai turėsim ferverkų skraidyti visur ir galėsim surasti villager outpost. Man atrodo, reikės dar vieną naktį praleisti nemiegojus, kad kitą naktį jau fantomai galėtų atsisponinti. Aš nebeatsimenu tiksliai, kiek reikia naktų fantomams. Tai va, dabar ir išsiaiškinsim, paskaičiuosim. Nu, žiūrėkit vietovės, kur spavnas, kur viskas įkti savo. Šiaip, man atrodo, aš daug čia dar nebuvau apskraidęs, tai gal reikėtų daugiau apskraidyti čia visur. Būtų įdomu pažiūrėti, ką mes čia turime daugiau ir... Oh, what, kas čia? Čia ruined portal. Oba, o kas jame gero? Nieko gero. Pažiūrėkit, kokie įdomus kalnai čia realiai. Eikti savo, o, blokas skraidant sorry. Lema, gal čia kažkur paeis atrasta villagerio atposta, nes... Lema, šiaip ir bijo mums reiko daugiau keliauti. Gal dar kokių oškų rasim vėl netyčia. Žiūrėkit, quick craftingas, nes pasibėgė ferverkai beveik. Op, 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 turim kem 9. Davai, skrisim dabar jau toli. Žiūrėkit, eik savo gėlių miškas. Gėlių miškas. Ar čia gėlių miškas? Jo, eik savo, kai kietai atrodo. Kai kietai atrodo. O, ir bičių čia turim. Paliksiu ramybės. Būčiau paėmęs savilį, bet tiek to, tiek to. Palaukit, what the hell? Čia villager outpostas. Palaukit. Oh, gerai, turim. Eik tu savo, tie šūdžiai. Jau kisinasi mane. Tai vat, turim tą villager outpostą. Sveiki. Kaip jums sekasi? Aš irgi jums mėgstu žudyti. Rimtais. Čia ką?
Nu bruo, numetė mane savo ramiai. Žinot, aš nusileisiu pas jų į... į viršų. Oi, atidarysiu čestą. Paimsiu ironą. Ir tiek to nieko nereikia. Kažkas gali ateiti. Nu. O, vūs, depilio džernau. O, gerai, advancementas į mūsų sąskaitą. Žiūrėkit, ten jie turi net treniruotis kur. Čia loksų, sakiau. O, čia geras. Geras, geras, tikrai geras. Gerai, realiai neimsiu bedo. A, jo, žinot, ką reikia padaryti. Reikia išsisaugoti koordinates. Vat. Ok, ok, turim koordinates. Dabar jau galim skristi namo. Jau man jų nebereikia viskas. Blemo, bet kokia ilga kelionė namo laukia. Aš tiek čia tolios nuskridęs. Nu, bet nieko. Kaip nors sugrįšime. Štai mūsų šių trys. Šviečiantis į dangų, kodėl aš prilėtėjau, nesupratau. Iš tikro, žinot, ką mes galim pasiruošti, žiūrėkit. Mums reikia 5 mobo, ne, skirtingų. Tai aš galėčiau paimti keulę. Einam su manim, ateik čia keulę. Ateik čia keulę. Ateini čia, sakau. Kadangi mes neturim keulių, tai mes paimsim šitą keulę. Aš galvoju, padarysiu skylę čia gal kur nors, vat. Ir dabar tu įkrenti į duobę. Aš pasiemu tavo... Fuck, no, nu man reikia. Šiaip būtų gerai idėja man ir inventorių atsistvarkyti ir dabar reikia dar atsivesti kelius mobus, man reikia dar 4 mobų, tai pamėginsim atsivesti juos. Ok, pradėjo lyti, bet gal ir ar pradėjo žaiboti, nieks nežino, galim patikrinti taip. Ne, nežaibuoja, tai neįdomiai. Dabar man reikia dar kelių mobų ten tame mano visam dalyke. Tai paims vieną avį ištemsiu. Būtinai. Ne. Kas dar išeis mirs? Gerai, avelio, einam. Einam su manimi. Tu man atneši naudos labai daug. Tau pasisekė. Ateik čia. Nu, avis. Avis į duobę. Avis į duobę. Į duobę avis eina. O? Su kiaule. Labai. Nustabu, kaip man išlipti. Man taip turbūt išlipti. Ok. O žinot, ką aš dar norėčiau padaryti iš tikro? Reikėtų labai taip atsargiai mums numušti jiems gyvybių. Kaštus nedasikiurim, tai... Gerai, numušau kažkiek. Keuliai irgi norėčiau. Dabar ko reikia? Dabar galim paimti višiuką arba karvę. Gerai, višiukas ateini čia. Daugiau neišbėga. Palaukit. Tai tas... Tas, kurį užkabinau, tai neišbėgo. Nustabu. Ateik čia. Einam, višiukas, einam, viskas. Tu irgi man pasitarnausi. Gerai, višiukas dubėja. Turim tik biškį naim gyvybėjom. Dar reikia 2 gyvūnų. Nebūtinai gyvūnų, turi būti, gali būti bet koks mobas. Nu, karvytė, seniai buvau pas jūsų, davai. Pagnalė, einam. Einam su manim, nebijokim. Bet jos, matot, jau paprotingėjo, jos jau čia senai sėdi. Ir visiškai net nebėga lauką atidarius tą tvorelę. Taigi, tu buvai išrinkta pasitarnauti man, kaip jautiesi? Gerai, nekalbi. Visai tokia šai. Tegu traukis jisai šalin. Aš išsigandau. Gerai, davai, į duobę. Nu, į duobę. Doba. Atsiu. Klitai į duobę. Ne, višiukas. Kur? Grįžtam. Tai mums reikėtų dar gyvūnų? Neturiu aš tų gyvūnų, nebent bitę paėmus man gaila bitės ir jinai išskris bitę. Iron Golemas įskabo. Zombis, ateik čia zombi. Ateik, davai. Lema, bet jis turi daug gyvybių, galim sakyti. Aš tavo biškį nuimsiu, vat. Antros turėtų užtekti. Gerai, jis pats jau pasižalojo. Tai... Dabar aš tau siūlyčiau ten, op, yra, nuostabu. Tai va, galim pamėginti tai padaryti, manau, kad galim pamėginti. Ir prieš bandant, siūlau jums paspausti like mygtuką, prenumeruoti, jeigu to dar nepadarėjai, jeigu esi naujas žiūrovas, tai būtinai jau žiūrėjai pusę video, vadinasi, įtraukiau. O jeigu ir norit, paspaudžiam prisijungti mygtuką, tampame narais. Gerai, pasiėmiau šitą, įsitempiam. Ir mėginam kaip nors... Ok, nepavyko. Įsitempiam dar kartą. Višiukas nemirė. Eik tu sau, rimtais. Tai ką, viską tenka kartot. Teinam čia, davai. Nesidrovim. Dar geriau, nužudžiau avį. Nu, eik tu sau. Ta prasme, aš visur apskridžiu nei vienos keulės, niekur, visiškai niekur. Turim tik 3 mobus, o mums reikia dar 2. Ir ta prasme, nebesisponina ir tie gaidžiai visi. Žinot, man biškį ką tik kitokią idėją šovė. Ir mano idėja būtų
tokia, kad aš, žiūrėk, kaip aš padarysiu įdomiai, eik savo, paimsiu su kibiru žuvį, nunešiu ją ten įdėsiu, paskui reikia paimti biškį sniegučio ir pasatysim snow golemą, kad tai turėtų tikrai veikti, aš tikrai manau, kad tai suveiks mums, tai va dabar reik šokti į vandenyną, pasigaut žuvį, tiek čia žuvis, opa, turiu, labai gerai, labai gerai, labai gerai. Tai dabar ką mums reikia padėti žuvį, čia. Kad jinai nenudvėstų greitai labai. Plevanai nudvės, bet jeigu aš atspauninsiu golemą dabar, tai jisai irgi nudvės, nes yra vanduo. Tai aš tada padarau taip, žiūrėkit. Padarau taip, paskui dar įdedu pumpkino. Šitus bus išgriaunu dalykus. Ta žuvis tena, ne, dar visai labai gerai. Žiūrėkit, aš paimu šitą, ranką šitą ir šitą. Ir man reikia nuimti vandenį, nukirpti šitą, šauti iš tos pusės. Aš net neužsikrovęs buvau. Kas vėl nemirė? Kas su to viščiuku yra negerai? Oh my god. Jis kažkoks nemirtingas, ar kas jam? Gerai, trečią kartą kartojam procesą ir manau vėl eisiu gaudyti žuvį ir statysiu snow golemą. Žiūrėkis, šį kartą gal man net žuvies nereikės. Turim čia draugelį. Tai man tai reiktų jų užpulti ir nusivesti ten. Tai man dar ten reiktų dviejų mobų. Aš tikrai galvoju, kad reikėtų atsivesti tą pigmeną. Ateik čia. Ai, va, pola, einam. Ateik čia. Kas tau negerai, ateik čia. Bėgant čia, bėga. Oi, plemba, aš nenoriu tą skylį šokti, nes man tenai su nugalabės. Ar jis bus durnas ir krisis skylė? Nope, jis nėra durnas ir jis neik. Op, viskas. Kas dar? Ten turim skeletonus. Skeletonų nevarkia žaisti, jis vis traukis nuo manęs. Nematau aplinkui, matau ten creeperį, bet su creeperį pavojinga žaisti. Žinot, aš dar sugalvau tada padaryti taip. O, jau jis vis dar piktas ant manęs. Nu va, matai kaip būna gyvenime. Pyksti ir tave įkalina. Okei. Okay. Oi ne. Palauk, mes turim jau. Tai idiotas. Oh my god. Gerai, blogo mobo su visu geru mobu nebuvo gera idėja. Ar aš turiu daugiau sniego? Žiūrėkit, aš turiu daugiau sniego. Tai aš galiu pamėginti dar vieną pastatyti ir greit nušauti jos. Taip, turiu pasiruošęs, ne? Dabar jau biškas mirė, šitas nemirė. Eik, na, aš viršų gyvybės nuimti. Aš irgi piktas ant tavęs, kad tu nemirėj. Kiti augino gyvūnus dėl maisto, aš auginu gyvūnus dėl advancementų. Žiūrėkit, jau saulė kyla, o ne, mūsų zombis padegs. O, žiūrėkit, zombi villageris, kaip aš čia visada ieškojau, bet dabar. Oh, shit, oh my god, kaip aš šitai išsigandau. Čia turim visus mobus, viščiukas ten gale, nustabu. Įsikrenta, jie šaudosi ir... Gerai, kur yra? Taip, kur yra sniegas? Taigi vėl paruošiu savo aparatą, ginklas užtaisytas, žirklės užtaisytos, labai greitai, palaukit, kur yra viščiukas? Kurioje vietoje viščiukas? Toj vietoje viščiukas. O, šit, rimtais? Su šitu nesu, gerai, viščiukas ten tam gale. Eikit viščiukt. Kur viščiukas? Toj pusėj. Viščiukas tikrai toj pusėj. Jis ten įstrigęs, kaip suprantu, ne? Aš užsitaisęs. Nuimam. Yes! Gerai. Paėjo šį kartą. Arbalistik. Turim arbalistik ir daug daiktų, kurių aš nežinau, ar man jų reikia, bet aš paimsiu gal odą. Odą tik tikrai paimsiu. Okei. Tai paliekam savo. Gerai. Nuostabu, paliekam šitą skylę kaip atsimenimą, kad arbalistik įvykdėm. Tą tik biškį nuimam. Okei. Jo, dabar reik lauk fantomų ir nakties. Žiūrėkit, slaptą advencimą, tad tarkinam, jau mums net nerodė. Eik savo, žiūrėkit, au, fantomai, užsitaisom. Ar jie puls mane? Ties, tai trys naktis ir fantomai puola. Būtų labai smagu, kad jie išsirikiuotų man. Galėtų jie, pavyzdžiui, kur nors čia man ateiti. Ar jie galėtų išsirikiuot abudu į liniją. Ir tada aš juos nukalčiau.
Tas vienas iš viso pabėgęs. Dar reikia nepamiršti, blemba, aš dar su torons reikiams neleisti trenkti man. Vienas puola, kitas ne. Abudu puola, į žemę atsitrenkia. Kad abudu išsirikiuotų man. Išsirikiuokit. Oh! Nesirikiuoja. Oi, į vandenį šokau. Gerai, dabar bus reikalų. Prie mano namo aš negaliu to daryti, nes ten yra katinų. Davai, pulkit. Gerai, aš dabar mėginu. Supratau. Dabar žiūrėkit, aš su šitu žaisiu taip. Jis mane mėgina pulti. Man reikia ir antras, kad pribėgtų. Ne, kodėl kitas greitesnis buvo? Dar zombiai, ką zombiai čia veikia? Au. Nepavyko. Ne. Kodėl? Abudu? Nu bliombo. Ne, nepulkit dabar. Gerai, reik bėgti nuo šito. Okay. Ne, bliombo, vienas nudvėsi. Tai reikia ir antrą nušauti. Nes ką čia be padarysi dabar? Nebent atsisponins antras. Nesisponino. Galėtų atsisponinti. Visai nesupykčiau. Gerai, aš tave nušausiu. Lemba, galėtų jie atsisponinti, iš tikrųjų, aš visai nesupykčiau, kai jie daugiau atsisponintų, tikrai nesupykčiau, bet nelabai nori. Gaila. Gerai, teks pakimarinti, palauk, kol jie vėl atsisponins, nes, lemba, kaip negerai, išmirėja. Tai atėjo sekantį naktis po kažkiek laiko, laukiam dar fantomo atsisponinančių. Nesprint, praeitą naktį jie iš karto atsisponino, dabar nieko. Dabar turim tik creeperį. Rimtais, nesuprantu, kur jie yra. Prasme, praeitą naktį iš karto teisų nakčiai atsirado. Greitai, kad palengvint mūsų gyvenimą, aš pasižiūrėjau live hakų biškį su šituo advancementu, tai manau, kad mes jos ir padarysime, tai man reikėtų glaspeino, o jezus, kiek aš aitimą turiu inventoriui. Tai va, man reikės vieno glaspeino, vienos valties ir building bloko, kurį aš turiu. Ir taigi, nueisim kur nors ten toliau, aš manau, kur biški gal mažiau tų mobų, kitų pašarinių bus. Plemba, šiaip aš dar galvoju, gal davai aš pasimsiu kitus šarvus. Buo, davai aš kitus šarvus be torns. Šiaip gal reikėtų deimantinius pasidaryti be torns rimtai. Nes tornsai tikrai yra nauda, bet tokiose situacijose tiesiog nulis naudos jiems. Gerai, tai va, turiu kitus šarvus, manau, aš juos užsidėsiu, nusimsiu savo nederitinius šarvus, pabūsim biški nubai, deimantiniai yra ironiniai šarvai miksinti, šiaip prieš 1.16 turbūt nebūtume nubai, tai jo, dabar tikrai esam nubai, jeigu taip užsidedam, ir judam iki ten tos lygumos tokios labiau. Tai va, tipo, kaip mums reikia pasidaryti tokį aparatą, tai dėti šitą ir valtį ant viršaus. Op, nukrito valtis. Negerai. Išgriaunam valtį, padedam vėl valtį. Gerai, neįnam jos padėti taip. Okei, aš taip padėsiu. Okei, turim valtį. Ir mums reikės palaukti nakties, kol fantomai atsispaulins, palyst po valtimi, jie įsiesi valtį, bišį gyvybį nuėmam ir tada easy advancementas. Matot, kas problema dar yra, tipo, kad aš kai šaudau, tai paprastai jie yra pilnom gyvybėm ir jiems reikia daugiau tų strėlių sugerti, tai yra be šansų, aš suprasme, kai, nu, yra šansas, bet tipo, aš pašausiu jos, kad yra būdų su ta viena strėlė ir aš galiu jų nenužudyti arba tik vieną nužudyti. Tai aš manau, pasilengvinsim savo gyvenimą, padarysim taip įdomiau, turim aparatą, lifehackai, kaip sakoma. Bet šitas toksai useful lifehackas, o ne šiaip, kad random nenaudingas visiškai. Sakyčiau, valti gal pasukam, kad būtų tiesiai nustovėtų. Okei, okay, stovi. O, ateina naktis, laukiam fantomų atsispavlinančių. Kios turėtų būti tų fantomų tikrai. Vienas fantomas nesispavino. Kodėl jie nesispavino, aš nesuprantu. Pirmą naktį po trejų nemiegojimo iš karto tiesiog atsispavino. Dabar nieko. Girdėjau. Oi, jis jau mani puolė. Gerai, šitas valtyje. Kur antras? Nori pasakyti, man vienas fantomas atsispavinino? What? Oi, ką jie jau prie žemės veikia? Oi, savo net nemačiau, kad taip greitai. O, turim du. Šito galima atsikratyti. Visiškai galima atsikratyti. Atsikratom. Viskas. Tai iš tikro, ką mums reiktų padaryti, tai tipo, man reikia jų hitboxo ir aš nematau jų hitboxo. Tipo,
Nepat nėra hitboxo jų. Hitboxų viens, du. Ir tipo su ranka vieną. Gerai, dabar antrą reik pakankinti. Čia būtų jo hitboxas kažkur. Niekur. Wait, what the fuck? Ajo, ir kaip jungti hitboxus, tai yra F3 ir tas. H. Ne, F3 ir B. Krei, man labai sudėtinga dabar, kad čia tas... Eik, savo, jis sužalojo mūsų fantomą, man atrodos. Ai, va, pliusiukas, viens. Ne! Šunsnukis tasai, kur buvo. O eik, tu načer, tie keturi atsisponino. Atsisėdo vienas. Kai dabar man reiks su jais susitvarkyti visais. Aš manau, kad aš pasikeisiu šarvus jau. Dabar man tų šarvų jau nebereikės. Viskas normaliai dabar. Tai išsigriauna, manau, šitą. Jie nukrito. O ne, nu kodėl? Kiek jų daug spavinas, aš tiek jau naktų nemiegojos. Okei. Tai reikėtų pasikas čia. Ir man... Two birds, one arrow. Oik, tu paėjo, hybrite. Paėjo, du tokie sunkūs advancementai gan tikrai, tikrai nemelosiu, buvo nelengva ir labai nervino. Realiai, nes plemba, kiek reikėjo sulaukti, o Jėzus. Jūs neįsivaizduojat. Tai gerai, paspaudžiam laiką, jei esat naujas, pažiūrėjai visą video, paspaudžiam prenumeruoti, lauksit naujų serijų. Tikrai, Minecraft'as niekur nedingo, nebijokit, tos serijos vis dar tęsis, kada aš ir kuriu kitų žaidimų video, tai nereiškia, kad užbaigiu šitas serijas, nes mes dar čia turime daug ką padaryti, tai laukit streamuko jaučiu, nes reikės biškiai ten, žinot, dalykus turkyti. Tai prenumeruojam, laikinam ir pasimatysim kitą kartą.